Avižieniuose netoli Vilniaus gyvenanti Violeta įamžino, kaip jos namų kieme į terasą atskrido paslaptingas gyvūnas. Lietuvoje itin retas sengirių gyventojas juodasis gandras. Anot Violetos, pirmą kartą į namų kiemą atskridęs šis unikalus paukštis ramiai vaikštinėjo po terasą. Tiesa, tai ne pirmas kartas, kai laukiniai gyvūnai pasirodo taip arti moters namų. Juodasis gandras yra stambus paukštis, tik šiek tiek mažesnis už baltąjį giminaitį. Sveria apie 3 kg. Suaugusio paukščio patino ir patelės galva, kaklas, pagurklis, kūno viršus juodi, plunksno žvilga žaliu, raudonu, auksiniu atspalviu. Juodieji gandrai gamtoje išgyvena 18 ir daugiau metų, nelaisvėje 31 metus. Nuo 1976 metų jie įrašyti į Lietuvos raudonąją knygą.